Saldžiausia pergalė LKL karjerai. Saldžiausia, žinau. Sveikinimai visų pirma visiems mūsų žaidėjams ir visiems žiūrovams, kurie atėjo taip gausiai ir taip stipriai mūsų palaikyti. Ir tas palaikymas šiandien buvo labai stipri pagalba mums. Tai ačiū Jums labai ir girdėjau kalbų, kad Kėdainių klubo nariai kalbėjo, kad ar tokios arenas nebuvo matę. Aš turiu emocijos prasme. Tai sveikinimai visiems. Treneris žaidimo kokybės prasme, turbūt buvo gynybinės rungtynės labai, ar ne? Abi komandos žaidė tikrai protingą krepšinį. Jūs sužaidėt protingiau, jūsų nuomonė, kas nulėmė pergalę? Nemanau, kad mes sužaidėm protingiau. Džiaugiuosi, kad pavyko išlaikyti rytą visų varžybų metu šalia savęs. Ir pačioj pabaigoje ten lėmė detalės. Žinau, kad kas liečia protingumą, mes galim protingiau žaist, bet tos klaidos, jos yra tiesiog iš nepatyrimo, iš vaikiškumo. Komanda bręsta akise? Manau, kad mes einam po truputį priekį. Žinau, kad po truputį atsiranda tas, vadinkim, santykis, kurio reikia tarp mūsų visų. Ir po truputį mokinamės išgirsti ir girdėti ir suprasti. Ne tik klausyti, bet išgirsti po truputį mokinamės. Bet tai dar nieko nereiškia. Antradienį labai svarbus varžybos. Ar bus pergalė prie Žalgirį Kėdainiuose? Nežinau, pasistengsim. Treneri, paskutinis klausimas. Iš tikrųjų, Georgios buvo nuostabu šiandien, ar ne? Jo talentą apibūdinkit, palyginkit su, pavyzdžiui, Luka Dončičium, aš norėčiau. Na, sunku, nesu labai artimai susipažinęs su Luka Dončičiaus žaidimu. Georgios turi daug potencialo ir jis yra labai jam geroje vietoje. Jis čia turi tikrai pačias geriausias sąlygas. Jam kaip žaidėjų aukti ir eiti priekį. Jis turi daug minučių, turi daug svarbių vaidmenų. Tai labai džiaugiuosi už jį ir labai smagu matyti jį augant. Dangus limitas? Žinau, sekantį treniruotę. Žinau, kad sekantį treniruotę svarbi. Tai treneri, jūsų komentaras. Kaip ir visas mūsų sezonas nuo pradžios, taip ir dabar dar kartą amerikietiški kalneliai tokie. Sugebam sužaisti išvykoj, Eurocup'e rungtynės padarydami 9 klaidas, atvažiuojam su Kėdainių Nevėžiu, žaisdami padarom 17 klaidų, duodam jiem 14 kamuolių puolime pasim. Viskas apie tuos lengvus taškus, kurių beveik 20 taškų greitam puolime, įmeti antro šanso taškai, daugiau nei pusė čia. Iš kitos pusės patys puolime sugebam padaryti irgi, pereidami į gynybą, padaryti 6 baudas, kada mes esam bonuse. Tai yra paprasčiausiai neatleistina, yra sudėtinga žaisti labai. Kai padarai tiek tokių klaidų, kas liečia koncentraciją.